Labas visiems! Šiandien kalbėsiu apie savo vasaros atostogas pietų Prancūzijoje, kur išvykau su 9 lietuviais. Taigi aš turėjau galimybę beveik 2 savaitės kalbėti lietuviškai kasdien. Mūsų kelionės planas buvo taip: 8 lietuviai gyvenantys Lietuvoje važiavo į Vokietiją, kur aš ir mano draugas gyvenam. Ir kartu iš Vokietijos važiavome į Nicą, kur išsinuomojome vilą. Kadangi nuo kelionės pabaigos praėjo beveik mėnuo, aš perskaitysiu iš savo kelionės dienoraščio. Taigi, atsisėskite patogiai, pasiimkite gėrimą ir pradėkime. Liepos 23 dieną. Ta diena buvo daug pasiruošimų ir laukimų, kol atvyks lietuviai. Paklojau lovas, išvaliau ir jau susikroviau lagaminus kitoms dienos laukdama svečių, kurie važiavo iš Lietuvos į Vokietiją. Kai jie atvyko apie 9:30, mes suvalgėme pizzą, pasikalbėjome ir nuėjome miegoti. Liepos 24 diena. Ši diena prasidėjo vokiškais pusryčiais, kuriuos su draugu paruošėme naujai atvykusiems lietuviams. Tada važiavome į Liuksemburgą aplankyti keletą įdomių vietų pėsčiomis. Aplankėme Ausinę damą, Grund rajoną, žemutinę Liuksemburgo dalį, centrą ir Kunigaikščių rūmus. Vėliau važiavome atgal į Vokietiją eiti į restoraną mano miestelyje. Tada grįžome namo, pabūti ir pailsėti prieš mūsų laukiančią ilgą kelionę į Nicą. Baigiau krautis lagaminus ir nuėjome miegoti. Liepos 25 diena. Šiandien atsikėlėme 4 valandą ryte, susiruošėme ir pradėjome važiuoti į Nicą 5 valandą ryte. 10 valandų vairavimo su 5 žmonėmis viename automobilyje. 6:30 pagaliau atvykome į vilą, kuri buvo ant kalno. Užvažiuoti į tą kalną buvo labai sunku, nes gatvelės labai siauros. Jei padarysi vieną neteisingą judesį, tavo automobilis bus šiukšlių. Iš vilos matosi visa Nica. Vaizdas gniaužia kvapą. Pirmiausia, apsirengėme maudymosi kostiumėlius ir nuėjome į vilos baseiną. Vėliau 2 žmonės iš grupės gamino vakarienę grupiai, o tada dalis grupės nuėjo prie jūros. Liepos 26 diena. Šiandien nelabai ką nuveikėme. Viloje išbuvome didžiąją dienos dalį. Vakare nuvykome į Nicos miesto centrą. Einame netoli jūros Promenade des Anglais, tai yra pėsčiųjų promenada, kurioje gausu garsių pastatų, rūmų, viešbučių, kazino. Nuėjome į katedrą ir pagrindinės miesto aikštės. Tada kai kurie iš mūsų valgėme pizzą aikštėje netoli Fontaine du Soleil, saulės fontanas. Vakaras baigėsi maudynėmis jūroje naktį. Liepos 27 diena. Ryte pailsėjome, o vėliau autobusu išvykome į Monaką. Šią dieną galėjome patekti į kazino. Nemanau, kad anksčiau tai buvo leidžiama. Monake surengėme ekskursiją autobusu, kad lengviau pamatome visą Monaką. Pakeliui užsukome į okeanografijos muziejų ir į automobilių muziejų. Vakare pavakarieniavome viloje ir nuėjome į baseiną. Liepos 28 diena. Šiandien aš su draugu keliamės 6 valandą ryto keliauti į Antibą. Ten užsiėmėme šiek tiek turizmo, apžiūrėjome senamiestį ir aplankėme Fort Carré fortas.
Pakeliui namo, kaip staigmeną, nupirkome tortą dviems mūsų grupės draugams. Gavę pyragą, turėjome greitai bėgti, nes nenorėjome, kad pyragas ištirptų nuo saulės. Sunku buvo skubėti, kai lauke buvo 30 laipsnių. Grįžę į vilą, ėjome į baseiną ir valgėme croque monsieur. Tai yra karštas sumuštinis su kumpiu ir sūriu. Kurį laiką pailsėję, nusprendėme visi pavakarieniauti Nicos senamiestyje restorane Le Romarin. Mums labai pasisekė, kad gavome vietą, nes tai geriausias restoranas mieste. Kai kurie bandė tradicinį maistą, bet aš ne, nes jis labai žuvinga. Po vakarienės greitai grįžome namo, kad eitume miegoti, nes kitą rytą norėjom atsikelti anksti kelionei į Kanus. Liepos 29 dieną. Iš Vilos išvažiavome 7 valandą ryte važiuoti į Kanus ir ten praleidome dieną. Pirmas dalykas, kurį padarėme, buvo nueiti iki Notre Dame de l'Espérance laikrodžio bokšto. Iš ten galima apžiūrėti visą miestą. Tada pusryčiavome kavinėje Copenhagen Coffee Lab. Tada nusprendėme plaukti laivu į Sainte Marguerite salą ir aplankyti karališkąjį fortą bei jo muziejų. Ši forto vieta pasirodo keliuose filmuose, pavyzdžiui Jurassic Park ir Shutter Island. Visą dieną praleidę Kanuose, grįžome namo ir planuodami kelionę kitai dienai valgėme mėsainius. Liepos 30 dieną. Šiandien vėl vykome į Monaką. Šį kartą su automobiliais. Pakeliui mes sustojome apžvalgos aikštelėje Tête de Chien. Tai reiškia šuns galva. Bet prancūzų kalba taip pat yra įžeidimas, reiškiantis, kad kažkas yra bjaurus. Monake daug vaikščiojome ir aplankėme zoologijos sodą, rožių sodą, princo rūmus, japonišką sodą, amfiteatrą ir dienos pabaigoje nuėjome į paplūdimį. Grįždami į vilą užsukome į prekybos centrą Leclerc, kad lietuviai galėtų nusipirkti maisto ir gėrimų dovanų savo draugams ir šeimai. Liepos 31 dieną. Šiandien su draugu nuėjome į kavinę Hobo Cafe Nicos senamiestyje pusryčiauti. Mes buvom pirmieji, kurie pabudo, todėl mums reikėjo ką veikti, kol laukėme kitų. Su kitais susitikome maždaug po 1 valandos turguje, netoli kavinės. Tada nuėjome iki apžvalgos aikštelės Colline du Château, o paskui iki La Colline Krioklo. Naktį nuėjome į apžvalgos aikštelę Tête de Chien pasigrožėti naktiniu vaizdu. Rugpjūčio 1 dieną. Šiandien padarėme nuobodžiausias dalykas pasaulyje. Palikome vilą, kad važiuotume atgal į Vokietiją. Kelionė truko apie 12 valandų. Tai yra 12 valandų beveik jokio judėjimo. Pats blogiausias. Rugpjūčio 2 dieną. Šiandien po vokiškų pusryčių išvykome į medžių lajų taką Zašleife, Metlache, Vokietijoje. Tada mūsų svečiai nupirko dar keletą lauktuvių parvežti į Lietuvą. Likusią dienos dalį nedaug nuveikėme, nes lietuviai vidury nakties turi važiuoti atgal į Lietuvą. Rugpjūčio 3 dieną. Šiandien atsikėlėme 1 valandą nakties, kad lietuviai galėtų pradėti kelionę atgal į Lietuvą. Buvo liūdna būti vienam, kai tiek daug laiko praleidau su tiek daug žmonių. Tikiuosi, kad mano kelionių dienoraštis
ruoštis, jums buvo įdomu. Ir pagaliau norėčiau sakyti, kad nuostabiai praleidau laiką su lietuviais ir jaučiausi šiek tiek tuščia, kai jų visų nebebuvo. Bet jo, tikiuosi, kad turėsime dar kartą galimybę kartu važiuoti į bet kur. Ir jo, iki pasimatymų.